Gerai, laba diena visiems susirinkusiems, kas skirtis mūsų apskrito stalo diskusijoje penktadieninėje Respublikoje, kas žiūrės internete. Ir šiandien pakalbėsim apie tokią aktualiją Europą, kuri viena reikšmė, aš įsivaizduoju, turės paliesti Lietuvą vienai per kaip tiesiogiai ar netiesiogiai. Tai būtent apie Kamerono žadamą skelbti Didžioji Britanija referendumą dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Už tai šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, turintys tarptautinės politikos patirtį, tai pirmiausia europarlamentaras Valentinas Mazuronis. Sveiki. Ir nepriklausomybės akto signataras, buvęs europarlamentaras Justas Paleckis, Lietuvos Respublikos Seimo narys, buvęs užsienio reikalų ministras Povilas Gylys, ir nepriklausomybės akto signataras Rolandas Paulauskas. Tai gal pirmiausia pradėsiu nuo Valentino, ten pirmas klausimas, tai kas vis dėl to čia vyksta, kad vat, tokia valstybė kaip Didžioji Britanija nusprendžia rengti referendumą, kurie mes skaitėm, kad čia vos neliktai bazinė, tokia valstybė tos pačios Europos Sąjungos, staiga pradeda tokie sprendimai atsiras rimti. Na, manau, kad vyksta tai, kad Europos Sąjunga vis tik tai nesugeba kol kas tinkamai reaguoti į nuotaiką žmonių. Tai žmonių nuotaikas įvairiose valstybėse, mes dabar kalbam apie Didžiąją Britaniją, bet įtampa arba nusistatymas prieš Europos Sąjungą, juk jis kyla ir kitose valstybėse. Ir iš vienos pusės tą referendumą aš vertinčiau, kad tai yra gerai, todėl kad žmonės, reiškia, pasisako šiuo atveju Didžiosios Britanijos piliečiai, pasisako savo nuomonę už didesnį savo rankiškumą, už daug galę savo pozicijų gynimą. Iš kitos pusės aš manau, kad jeigu Didžioji Britanija priimtų sprendimą išeiti iš Europos Sąjungos, tai mums kaip Lietuvai būtų blogai, todėl kad aš laikau poziciją ir manau, kad mūsų buvimas Europos Sąjungoje, kuri nebijotinai turi keistis, kuri nebijotinai turi būti artėti prie žmonių, lūkesčių prie jų sampratos, kokius klausimus mes bepaimsim, ekonominius, ten, tų pačių pabėgėlių klausimus ir visus kitus. Tikrai daugelių sprendimų aš turiu kritišką požiūrį ir manau, kad turi keistis ir žymiai efektyviau dirbti visos struktūros, bet aš manyčiau, kad Lietuvos buvimas Europos Sąjungoje Lietuvai šiuo metu yra naudingas, o Didžiosios Britanijos, sakykime, referendumos, jeigu būtų apsispręsta išeiti, manau, tai būtų labai rimtas smūgis visai Europos Sąjungai, su galimom pasiekmėm kitose valstybėse ir pačiai idėjai. O kad situacija iš tikrųjų labai rimta, tai aš galiu patvirtinti, todėl kad aš ir su gerbimu buvusiu liberalų demokratų partijos vadovu Sir Watsonu esu bendravęs, jis grįžta į Didžiąją Britaniją, dalyvauti toj, reiškia, rinkiminėje ar referendumo kompanijoje. Aš buvau toj, vadinkime, Faridžio frakcijoje ir jaučiu nuotaikas euroskeptiškai nusiteikusios dalies Didžiosios Britanijos piliečių. Manau, kad iš tikrųjų valdžia, šiuo atveju europinė valdžia, turi keistis, turi dar būti lankstesnė, turi daugiau atsižvelgti į valstybių narių, į kiekvienos valstybės, reiškia, pažiūras, norus ir kitus dalykus. Priešingu atveju, iš tikrųjų, Europos Sąjungoje grėsia didelį rimtinį malonumą. Dėkui, Valentinai, tik tai gerbėjom kolegos, aš neįspėjau, kad pirmų klausimų kalbam, kas vyksta, antrų, kodėl vyksta daugiau. O aš viską. O trečių, kaip tas atsitieks Lietuvai. Tai pasitaisysiu. Gerbiamas Justinai, jūsų mane, kas vis dėl to vyksta čia? O kodėl vyksta, dar kalbėsim. Dar kalbėsim, antrų. Nu jo, gerai. Tai kas vyksta? Premjeras Kameronas tam tikrą prasme pateko į spastus, mano galva. Dar 2013 metais, kai konservatorių padėtis buvo nelabai gera ir buvo grėsė net partijos skilimas, kadangi tuo metu labai augo Faradžio nepriklausomybės partijos įtaka ir daugelis konservatorių pasisakė už išstojimą. Ir tam, kad palaikyti vienybę, jis paskelbė, kad jeigu jie laimės rinkimus, tuomet atrodė, kad jie tikrai pralaimės rinkimus, kad jis suorganizuos referendumą
dabar jie visiškai nelauktai laimėjo rinkimus pernai. Ir skirtingai nuo praeitos kadencijos, kur jie buvo su proeuropietiška partija, liberalų demokratų sąjungoje, jie dabar valdo vieni, nu ir tenka vykdyti tos įsipareigojimus. Na, kas vyksta? Vyksta tikrai 4 mėnesiai, mes pamatysim iki birželio 23-os, pamatysim daugybę tokių, sakyčiau, gan dramatiškų scenų. Kadangi Britai iš esmės skeptiškai žiūri Europos Sąjungą ir tarkim, visa didžioji spauda, ne visa, bet didžioji dalis tabloidai labai populiarūs, jie iš visų jėgų tyčiasi iš Europos Sąjungos, iš visų jėgų rodo jos silpnas vietas, Europos Sąjunga tikrai turi tų silpnų vietų. Na ir nepaisant to, kad didžioji pramonininkų verslininkų dalis to nenori, praktiškai 3 partijos to nenori, konservatoriai agituos už tai, kad balsuoti už pasilikimą šitie libdemai, liberalai demokratai, jie labai proeuropietiška partija ir leiboristai. Ir tik viena nedidelė, bet labai triukšminga nepriklausomybės partija agituos už tai, kad pasitrauktų. Bet manau, kad toli gražu, apie prognozes mes dar pakalbėsim, žodžiu, vyksta tai, kad gali tikrai Europos Sąjunga gerokai susilpnėti, visiškai sutinku su kolega Valentinu, kad tai būtų blogai, man atrodo, blogai ir Europos Sąjungai, ir Lietuvai. Ir kodėl galima šitą nesunkiai įrodyti. Bet be abejo yra ir kita nuomonė ir aš visiškai pripažįstu, kad jie irgi gali egzistuoti. Gerbiamas Povilai, užduodant tą patį klausimą, visiek man va toks, ar nebuvo čia kažkokio šankstinio lygtį atsitikimų, klausiu pas patį kaip aš ekonomistą. Vis tik tai Britai va vienintelį iš tų didžiųjų valstybių, kurie neatsisakė svaro sterlingo, konvertuojamos valiutos. Vis tik tai ir čia nebuvo tas, kad mes visi vertėmės, buvom privartaujami atsisakyti lito, įsivesti eurą, o jie lyg tai visi laikės nuo šaly ir niekam, jau čia lyg tai buvo tam tikras kažkam, man visada kildavo klaustukas. Ar čia nėra kažkokias Trojos arklio, šį paliktą, jeigu tai galima. Nesu tikras, kad čia Trojos arklio metafora tinka, bet kai vyko ta krizė 2008 metais prasidėjusi rudenį, tai Britai turėjo visus makroekonominės politikos instrumentus. Tai pirmiausiai monetarinė politika ir fiskalinė politika. Žiūrėkit, kas įvyko. Jie numušė palūkanų normą, valiutos kursas krito, reiškia pagerėjo sąlygos eksportui. Paleido apyvartą, jeigu aš gerai prisimenu, 200 milijardų svarų, reiškia, padidino pinigų kiekį, ir vykdė aktyvę fiskalinę politiką. Tai yra, neleido labai susitraukti viešajam sektoriui ir per valstybės išlaidų palaikymą. Na, jų nuosmukis ekonomikos buvo netoks, kaip tarkim, pietų Europoje. Ir Britai, aš skaičiau laikraščius, džiaugiasi, kad jie turi savo valiutą, kad jie turi savo fiskalinę politiką. Ir kalbėjo, tai va, gerai, kad mes turim, o graikai neturi, ispanai neturi, italai neturi. Tai jeigu galima, reiškia, iš tikrųjų sustiprino euroskepticizmą šią prasme, kad turėti visus makroekonomikos instrumentus savo rankose yra gerai. Antra, jeigu kalbam apie ekonomiką, tai būsimojoje, kaip užmanyta federacijoje, egzistuoja tik monetarinė politika. Ir tai tik 19 šalių iki 20 iš 28. Reiškia, nėra monetarinės tikros politikos, kuri vienytų visą erdvę, ir nėra fiskalinės politikos, tikrąją to žodžio prasme. Iš to daug kas seka, aš tik bijau, kad man laiko neduota tą detalizuoti. Taigi, toks, kaip čia pasakius, Europos Sąjunga paskubėjo su federalizacija, mano supratimu kaip ekonomisto. Nes tikra ekonominė erdvė bendra egzistuoja ne tik tada, kai yra laisva prekyba arba laisvas prekių pinigų judėjimas, bet
kai yra visa makroekonominė kepurė. Bet jinai galima tik tai politinėje sąjungoje. Ir va čia yra kiti spastai. Dar vienas spastai, aš grįžtu į Britaniją, tai yra škotų požiūris. Škotai nusiteikia likti Europos sąjungoje, kaip žinia. Ir jeigu referendumas, reiškia, pavyksta ir Britai sako, mes išeisim, aš manau, kad nėra taip aišku, nors šiandien apklausos rodo, tai škotai sako, mes tada vėl kelsim klausimą dėl savo suvereniteto. Žodžiu, dabar aš sutinku su tuo, ką pačioj pradžioj sakė. Man atrodo, kad Kameronas grinai dabar technologiškai yra spastose. Iš kitos pusės yra galimybė iš naujo aptarti Europos Sąjungos projektą. Mano supratimu, jis buvo skubotas, per greitas ir iš to kilo daug bėdų. Sakysime, reiškia, ir migracijos problema, ir graikų problema, bei ir Ukrainos problema, reiškia, ėmė nespręsti, neturėdami pakankamai galį. Supratau. Rolandai, tau tas pats klausimas, ir tai aš dabar galvoju, jeigu Lietuva būtų likus prie euro, ir šiandien pasakytų, kad mes įstojom, nu tai jau čia būtų, kad jau mes su tavimi Maskvos rankos ir Putino ausys, ir KGB, ir kas nori. Tai, ką mes prie šito stalo tai, kalbėjom prieš 10 metų, va šiandien jau kolegos euro entuziastai pripažįsta. Nesvarbu, apie Angliją. Pirmiausia, Anglijos statusas Europos Sąjungoje ir iki šito įvykių buvo išskirtinis. Ir išskirtinis mažų mažiausiai dviem aspektais. Anglija nebuvo Šengeno narė, o ir šiaip jinai savoj, ir dar net ne Šengeno narė. Ir antras, itin svarbus dalykas, kurį įsiderėjo Margaret Thatcher dar savo metu, tai ta vadinama lenkiškai Rabatangelski, lietuviškai vadina išlyga. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad anglai, kada įmoka į Briuselio biudžetą kažkokį pinigą, paskui jie suveda balansą, kiek gavo atgal ir skirtumą mes visi padengėm. Ir Lietuvos biudžete yra atskira eilutė. Anglijos išlyga. Ir lietuviai sumoka anglams pinigėlį nuo pat ketvirtų metų, kai mes jau esam tos Europos nariai. Taip, kad jie visada buvo išskirtiniai. Bet mes prie šito stalo su tavim kėlėm klausimą. Ar yra per didelė kaina už buvimą Europos Sąjungoje? Kėlėvičius sakė, kad nėra. Taip, ir didelė dalis mūsų politinio elito iš tą klausimą atsako, nėra per didelės kainos. Sumokėsim bet kokią kainą, kad tik liktume Europos Sąjungoje. Net jeigu pačios Europos Sąjungos neliks. O štai anglai iš šitą klausimą atsakė kitai. Jie pasakė, yra per didelė kaina už buvimą Europos Sąjungoje. Ir kokia ta kaina per didelį įmanė. Tai va pirmiausia, atsisakymas svaro sterlingo, nu tai būtų iš jų pusės kvailysčių kvailystė, nes tai yra viena iš penkių rezervinių valiutų, leidžianti Anglijai įtakoti savo ekonomiką, apie ką jau šiek tiek kalbėjo ponas Gilys. Plius Anglija yra labai prasiskolinusi valstybė, jinai yra viena iš labiausiai prasiskolinusi pasaulyje. Ir gali savo tą leisti tik dėl to, kad turi tą rezervinę valiutą ir gali bet kuriuo momentu emituo tiek pinigų, kiek reikia. Tai atsisakyti šitokio instrumento, nu aš neįsivai, plus tai yra imperinė valstybė. Svaras sterlingas kažkada buvusi. Tai kažkada buvo dolerio vietoj. Taigi, buvo aukščiau dolerio. Nu tai kol doleris neperėmė svaro sterlingo padėties, tai svaras sterlingas dominavo pasaulyje, suprantate? Ir tuos likučius šiandieną jie saugo, nes kiekviena valstybė, kada kaupia rezervus, kaupia ir svarą sterlingai. Tai jau vien tik dėl to per didelę kainą buvo Britams. Ir aš niekada nebijau, kad jie neatsisakys to savo svaro sterlingai. Toliau, kadangi integracija Europos Sąjungos vis tik kaina tokį įglaudinimų pusę, Britai pažiūrėjo, kad ir čia yra per didelę kainą už tam tikros politikos primetimą jiems buvusiai imperiniai tautai. Ir ką Kameronas išsiderėjo per šitas dvi paras? Tengi jie dvi paras įdėjo. Jis išsiderėjo veto teisę įstatymams Briuselio. Tai yra fundamentalus dalykas. Ir šiandieną anglų parlamentas gali vetuoti Briuselio bet kokį įstatymą. Lietuva šito negali. Na, toliau tokia smulkmenėlė, kad jie nemokės pašalpas rytų Europos
ateiviams dirbti, tuo parodydami mūsų vietą Europos Sąjungoje. Tai čia, sakyčiau, ne tokios svarbos dalykai. Ir dar ką pasakė Kameronas ir išsiderėjo, kad jie labiau integruotis nežada, negu yra šiuo metu. Kitaip sakant, jie išsiderėjo maksimumą, ką šiai dienai galėjo gauti, ar ne? Pasiliko valiutą, turi įstatymų viršenybę savo per veto teisę ir pasiliko rinkos dalyviais. O Europos Sąjungos rinka, britų ekonomikai, jie turi. Tai šiandieną tas referendumas, aš Kamerono vietu irgi balsuočiau už pasilikimą. Tas yra idealios sąlygos, suprantate. Pinigas savo turi, įstatymų viršinybę turi, o rinka turi visos Europos Sąjungos, taip, suprantate. Turiu omeny, kad rinka ir yra pagrindas. Be jokios abejonės. Bet yra dar vienas dalykas. Europos Sąjunga veda darybą su jungtinėmis valstybėmis dėl transatlantinės sąjungos. Priekybos. Taip, aš paskui pakalbėsiu, ką tai reiškia. Bet britai ir čia gavo laisvas rankas ir jau jie spręs. Priklausomai, ar jiems patiks ta sutartis, ar nepatiks. O ta sutartis yra fundamentali. Fundamentali. Jinai keis daug ką Europos Sąjungoje. Bet britų pavyzdys lygiai taip pat keis irgi daug Europos Sąjungoje, nes ir lenkai turi zlotą ir jau matyti jau nebeatsisakys. Ir čekai, ir dalis skandinavų, suprantat. Aš jau negalbu, kad graikai pamatė, kad gali grįžti prie drachmos ir tada turi kažkokią išeitį, o kol dabar yra eurozonai, jie skęsta vis giliau. Ir aš pasakysiu taip, kad šiandieną Europos Sąjunga gyvena didelių permainų išvakarėse ir britai turi visiškai laisvas rankas. Kaip tik kozirius savo rankas. Taip, visus kozirius jie turi savo rankas. Tai gerai, dabar tada prieina prie antro klausimo, ten ir kalbėjimo, kas vyksta, tai turėjo nuo Valentinas jau ir kodėl čia jau ir Orlandas pradėjo labai sunku atskirti, vis tik tai, kodėl darosi tokie dalykai, vis tik tai, kada ketvirtais metais stovome į Europos Sąjungą, tai vis tik tai buvo, nu, tokia mūsų įsivaizduojama, kažkas gėrio, tokio, nu, nepajudinamo dalis, ir dabar va, būtent tie, kurie neatsisakė savo valiutos, jie kažkaip tai liko ne taip, mes tokie, man atrodo, visą laiką iš šono pavyzdingi, geri mokinukai, norėjom būtų didžiųjų, o čia pasirodo, kad likom lyg ir išdurti, ar ne, kodėl atvyksta tokie dalykai? Na, pirmas dalykas, labai smagu ir gražiai skamba, kada mes, reiškia, manome, kad galime lyginti mūsų buvusį litą su svaru sterlingu ir daugelį variantų ir panašiai. Antras dalykas, jūs uždavėt klausimą, reiškiasi, kiek kainuoja, gali kainuoti buvimas Europos Sąjungoje. Aš vat, tik neatsinešiau, aš turiu lentelę, reiškiasi, kurios valstybės kiek įmoka ir kiek gauna ir to viso sudėjimas, reiškiasi, nu, galutinis variantas. Aš noriu pasakyti, kad ne tik tai, žinoma, pagrindinė tai yra Vokietija, kuri daugiausia moka mažiausiai sąlyginai gauna, antra Niderlandai, Didžioji Britanija, Lietuva šiandien, mes galim ginčytis, kiek mes mokam 1 eurą, gaunam 5 arba 7. Taip, kad šiandien mums kalbėti apie tai, kad reiškia, galbūt tai naudinga, galbūt mes ten tą, kaip jūs sakėte, brito eilutę mokam, mes šiandien gaunam 5-6 kartus daugiau, negu mokam. Ir tą reikia suvokti be jo. Netiesa. Tai yra tiesa, žiūrint iš kurios pusės žiūrėti. Antras dalykas. Šiandieniniai toj visoj geopolitiniai gana sudėtingoje situacijoje, mano manimo, reiškia, Lietuva kaip nedidelė valstybė, kada mes esam tiek NATO, tiek Europos Sąjungos, reiškia, nariai, mums daugelis problemų, daugelis mes jaučiame žymiai saugesni ir tai yra mūsų valstybės išlikimo tiek ekonominė plotmė, tiek galų gale nacionalinio saugumo kitose srityse yra naudinga. Ar Europos Sąjunga yra ideali? Ne. Ar Europos Sąjungai reikia keisti? Taip. Ir tas taisyklės galbūt vienos, čia viena diskusija, kur judės Europos Sąjunga dabar? Ar į federalizmą, ar į didesnį, ar mažesnį ir panašiai.
Taip, apie tai reikia diskutuoti. Kas turi rinką, kas gali, reiškia, laisviau elgtis taip, kaip Didžioji Britanija, mano manimo, jie pilnai gali ir aš suvokiu ir tvarkoju pasirinkti, reiškia, vieną kelią būnant toje sąjungoje. Kitos valstybės, kurių reiškia, visos tos sąlygos yra šiek tiek skirtingos, mano nuomonė, gali ir turi pasirinkti kitą kelią, kuris naudingiausias valstybei, šiuo atveju Lietuvai, šiuo metu. Aš manau, kad taip reikia vertinti situaciją Europos Sąjungoje. Ir ieškoti, ir turėti savo poziciją, ir ginti ją, kad būtų maksimali nauda Lietuvai, mūsų valstybei ir jos piliečiam gyvenančiam čia. O bandyti lyginti Lietuvą su Kinija, su Rusija, arba Didžioja Britanija, dar Vokietija palyginkim, mano manimo, nesąžininkį lyginimą. Aš galbūt tik sutikčiau su vienu, kad kada buvo svaras stebingų lyginti su Lietais, tai paprasčiausia, Lietas neturi, mes neturime emisijos teisės, tai čia gal kiti dalykai. Bet... Mes Lietą turėjom pastarojame, tu tik pasarėlį, jūs puikiai žinot, tik tai išorė, o ne vidžiai. Matot, ten šiaip dar yra tas, kad nacionalinių valiutų ir tam tikras valstybingumo yra reliktas. Gerai, bet čia... Bet baigiant labai svarbus dalykas, bet mes prisiminkim, kas buvo, kai mūsų valiuta nebuvo pririšta, ar tai prie dolerio, ar tai po to perėjo prie euro. Jūs atsimenat, kokie šokinėjimai, šuoliai, kokie, reiškia, politiniai sprendimai ir taip toliau, ir taip toliau. Dėl ko tai buvo padaryta? Tam tikra prasme. Aš sakau, diskutuokim apie visus dalykus, bet tam tikra prasme, kad įgautų stabilumą. Ir greta kitų dalykų šitą stabilumą mes išlaikėm. Ir tai yra pliusas, nebijotinai. Gerai, bet žodis jūs dabar matai, būtent tuo, kodėl vyksta. Na, matot, man teko dirbti 5,5 metų Didžiojoje Britanijoje, nu, dabar aišku, yra 100 000 lietuvių, kurie turi darbo patyrimo šitoj šaly, bet pasakyčiau, kad visgi visiškai teisingai čia buvo pasakyta, tai yra ypatinga šalis. Rolandas teisingai pasakė, ten yra salos mentalitetas. Mes esam kontinente. O Britai sako, mes ne Europoje, mes aukščiau už Europą. Pažiūrėkite žemėlapį, tikrai Didžioji Britanija yra aukščiau už kontinentą, bet jie turi omeny ir politinį dalyką, kad mes, Anglija, Didžioji Britanija, pusėj pasaulio davėm civilizaciją. Amerika, Kanada, Australija, mūsų kolonijos buvusios. Nu dabar jos turtingesnės už mus, bet taip pat kaip, tarkim, motina, reiškia, jos dukros yra turtingesnės galbūt ir prašmatnesnės, bet jinai pagimdė tas valstybės. Pagaliau, sakau, tas jų įsivaizdavimas, jie labai skeptiškai žiūri į kontinentinius europiečius. Na, aš taip jau galbūt ne visai gražiai pasakysiu, bet iš daugelio elito atstovų aš girdėjau, kad, na, mes anglai, na, kontinente galbūt vokiečiai ir olandai mums prilyks, o visi kiti. Tai va tas ypatingumas ir jis yra tipiškas vidutiniam anglui. Tuo labiau, kad kas pasiūlė sukurti jungtinės Europos valstybės? Winstonas Churchillis dar 46 metais, 1946 metais. Bet jau nebuvo valdžioj tuo metu. Jo, jis jau nebuvo valdžioj. Bet po karo, kai reikėjo to susitaikymo tarp prancūzų ir vokiečių, jis sakė, kad reikia sukurti jungtinės Europos valstijas, bet mes, Britai, būsim nenareis tos naujos sąjungos. Mes būsim virš, mes kartu su Anglija, kartu su Amerika prižiūrėsim, kaip jie ten vienysis. Na, o prancūzai, De Gaulle asmenyje, du kart vetavo Anglijos priėmimą į Europos sąjungą. Kodėl? Todėl, kad jie laikė, kad tai yra Amerikos trojos arklys, kad jie vykdo labai pro-amerikietišką politiką, iš tikrųjų taip yra. Jie yra didžiausias Amerikos sąjungininkas iki šiol. Jie vienintelį palaikė karą Irake, kitos Europos sąjungos valstybės šito nepalaikė. Na, bet vėlgi teisingai sako kolega Valentinas, kad tai yra jungtinių tautų saugumo tarybos nariai. Tai yra antroji ekonomika Europos Sąjungoje. Taip, kad jie be abejo įsiderėjo savo kai kurias išskirtinės sąlygas, kaip Rolandas minėjo ir ten Maastrichto, ir dėl euro. Tarp kitko jie įsiderėjo, lenkai neįsiderėjo. Taip, kad lenkai turės įvesti eurą,
arba turės. Ne, Lenkai jau pasakė, artimiausiai ateityje neplanuoja. Nu taip, artimiausiai ateityje. Bet pagal sutartis, nu, jeigu visi laužysim sutartis, tai be abejo, ta sąjunga išės. Nemanau, kad tai mūsų interesas. Žodžiu, tų priežasčių, kodėl tai yra labai daug. Ir manau, kad taip, Europos Sąjunga, jeigu Didžioji Britanija išstotų, galbūt pakalbėsime apie prognozes, ji galėtų viena vertus greičiau susivienyti, greičiau rasti bendrą vardiklį, patobulinus kai ką, paliekant nacionaliniam valstybėm daugybę dalykų, bet greičiau eiti priekį. Na ir tokių stabdytojų bendrų veiksmų ne tiek ir daug. Didžioji Britanija, teisingai dabar Lenkija prisijungia, šiek tiek iš dalies Skandinavijos valstybės, o kitos valstybės laiko, kad jeigu bus sujungtas ir ekonominis, ir politinis potencialas, pagaliau dabar kalbam apie Europos Sąjungos armiją, nors Europos Sąjunga nelabai naudoja tos dalykus. Ir tarp kitko Lietuva labiausiai iš visų Europos Sąjungos valstybių palaiko tą idėją dėl Europos Sąjungos armijos kūrimo. Manau, kad tikrai būtų neblogai. Na, o Didžioji Britanija, jeigu ji išstotų, tai susikurtų savo labai nemažai problemų, kaip ir Europos Sąjungai be abejo irgi sukurtų problemų. Dėkui Jūsų, tik tai vienas užkliuvo, žinot, kaip tas mokinys, kuris ir labai dažnai būdavo užginčius su mokytoju išvaromas į vieną metaforą sureaguočiau. Jūs sakot, o Britanija kaip mama, nu man jie okupantai kolonizatoriai, tiesiog išnaudoja kitas valstybės, viską tempia pas save iš tų valstybių. Kaip mama Amerikos ir tų visų kitų atžvilgių. Dominė, Indijos, sakykime, tuos senziškos šalys. Jo, ten visus tuos indus sukėlius prie patrankų, priešo šaudė, viską tempėm pas save. Aš neminėjau Azijos ir Afrikos. Aš minėjau anglosaksų valstybės, kurios tikrai dabar turtingesnės už Angliją. Ir bet vėlgi sakau, kad anglai didžiuojasi, kad daugiausiai jų pastangų dėka, be abejo, ten kitos tautos, daugybė kitų dalyvavo, bet ten jie naudoja jų kalbą, naudoja ten jų įstatymus, naudoja tą patį Ameriką jų metrinę, tiksliau ne metrinio matavimo sistemą. Kolonijinius palikimus. Taip, taip, kolonijinius. Jie laiko, kad jie pusiai pasaulio davė civilizaciją. Na, be abejo, kiti gali ir apiekyčiai. Valdė žmogaus našta, buvo tokia savoka. Povilai, tai pat jūsų, kodėl man taip atsitiko, kad šiandien turim kalbėti šitą temą prie stalo? Aš manau, kad pagrindinė visgi priežastis tai neturėjimas aiškios, kaip čia, filosofijos Europos Sąjungos. Tiksliau, ydinga filosofija, aš ją vadinu individualizmu, kai visi lyg ir kartu, bet visi vienas prieš kitą. Kiekvienas už save, kiekvienas prieš kiekvieną. Bet be abejo, institucijos kam egzistuoja bendrosios, briuselinės. Spręsti bendruosius klausimus. Ir man atrodo, jos įsibėgėjo. Ir nacionalinės valstybės pradėjo jausti pavojų jų egzistencijai. Ir va čia kokie 5 metai ypač išryškėjo šitų nuotaikų keitimasis. Ir aš pasakyčiau, kad ne tik Lenkijoje, ne tik Vengrijoje, bet ir Čekijoje, Slovakijoje, o pažiūrėkime, į pietus netgi Suomijoje, reiškia, atsiranda tokios savokos, Čeksit, tai čekų išėjimas, Greksit, graikų išėjimas, Finiks, reiškia, suomių išėjimas. Kaip čia lietuviškai skambėtų? Litiks. Ne, reiškia, exit. Ne, Lietuvos išėjimas. Tad aš kol kas nesukūriau, tiek to, terminologiją kursim vėliau, bet apskritai euroskepticizmas mes visi matom, auga tiesiog akise, taip pat ir Lietuvoje. Ir aš manau, kad Graikijos krizė, aš turiu galvoju, piniginė krizė, finansinė krizė ir ypač migracija sudavė didžiulį smūgį, reiškia, visai šitai
europiniai mąstysinai, nes mes nu, vis tiek, nepaisant tam tikro, pavyzdžiui, ir mano skepticizmo, dar vis galvom, kad yra naudų, pavyzdžiui, nu, viso priekyba, taip, arba Schengeno zona. Jeigu turi ką parduoti. Jo, taip, tai yra, nu, yra žmonių, kurie turi, aš neturiu išskyrus, reiškia, savo postą, poziciją, nu, įstatymą galiu. Reiškia. Ir dar reikia pigiau pagaminti savo čia. Jo, jeigu galima, aš dar šiek tiek pratęsiu. Tai paskubėta buvo. Šiaip jau federalistai tiek įsismaginę buvo, čia ir Lietuvoje jau priviso, kad jie jau pradėjo kalbėti, kad vos ne kitais metais ar dar po trijų jau bus, reiškia, federacija. Palaukit, kolegos, kaip sakiau, nei bendrų pinigų, nei bendro biudžeto, nei bendros užsienio politikos, nei bendros kariuomenės nėra. Ir nemanau, kad va šitoj situacijoje integraciniai procesai galėtų pajudėti į priekį. Aš matau vieną išeitį, tai yra sustoti, gerai pagalvoti ir atiduoti nacionalinėms valstybėms tai, kas jos priklauso, nes žinot, jau jie lenda beveik į smulkmenas. Į lovą jau beje, į šeimą lenda, pavyzdžiui. Nu, tai mes įsiaiškinsim, kokia čia ta šeima turi būti. Čia mūsų nacionalinės valstybės klausimas, arba kaip mes demokratiją plėtosim ir taip toliau. Beje, vat kaip yra pas mus antidemokratinių tendencijų, akivaizdžių šitoje šalyje, tai kažkaip Briuselio aš negirdžiu. Palaukit, agurko forma yra labai svarbi Briuseliui. O jeigu su demokratija turim problemų, tai Briuseliui nėra tai svarbu. Ir tai kelia nepasitenkinimą. Ne, aš kadangi nežinau detalių, jeigu Lenkijos televizija tokia kaip mūsų Eurovizija. O aš žinau, Lenkai ten yra teisūs. Tai aš nežinau, tai dėl to aš ir neužimsiu jokios pozicijos. Lenkų nežinau, bet žinau savo. Ir jeigu, sakysim, kita valdžia pasakytų, nu, ar mes galim turėti nacionalinį transliuotoją su įvairiomis pažiūromis. Tai ir jie atsakytų. Surastų formą, man ten išdo ministerija, ta labai kažkaip netinka. Va. Gal aš ko nors nežinau. Taigi, Europos Sąjunga galėtų iš tikrųjų kurti tą tokią demokratinę erdvę laisvos, nu, ne laisvos prekybos, bet, reiškia, subalansuotos ekonomikos. Ne laisvos rinkos principais pagrįsta, o sakysim, šios ekonomikos principais pagrįsta ekonomika, kur viešajam sektoriui skiriamas dėmesys. Dabar kaip praktiškai likutinis principas pas mus biudžetas, kuo mažesnis, tuo geriau pasirodo. Pagrindinis pas mus biudžeto klausimas yra deficitas. Nu, neturiu kada plačiau pasakyti, kad tai mano supratimu, kadangi aš nesu neoliberalas, man tai yra nonsensas. Turim tenkinti tiek privačius, tiek viešuosius interesus ir poreikius. Taigi, manau, kad va, tas individualizmas ir Briuselio kišimasis į smulkmenas, dažnai labai į smulkmenas, ne tik į stambius dalykus, dėl kurių, ko gero, reikia tartis, tvarkoj, labai padidino, reiškia, tas išcentrinės jėgas, o migracija parodė, kad Europos Sąjunga nesugeba priimti sprendimų. Jų mirtinai reikia. Viena šalis pakviečia pabėgėlius, o visos turi atsakyti. Pavyzdžiui, čia kažkas ne taip? Aš Rolandai. Sureaguosiu į Valentino džiaugsmą, kiek mums duoda už vieną lytą atgal. Euro. Taip. Valentinai, reikia skaičiuoti viską, o ne tik grinų pinigų srautus. Vien tik Ignalinos atominės elektrinės uždarimas ir elektros kainos pakilimas dėl to mums kainuoja po keletą milijardų kasmet. Šiuo nekalbu, kad muitų mokesčių praradimas ir daugelis kitų dalykų. Tai kai sudėsi viską sumą sumarą, tai paaiškės, kad niekas mums veltui neduoda nieko. O grįžiau priešingai yra. Bet čia šiaip, čia nebedai šiandien kalba. Ir vėl sureaguosiu į televiziją. Dėl Lenkų šiaip tai. Taigi Lenkai padarė lygiai tą patį, kas yra Britanija. BBC vadovą skiria premjeras. Tai Lenkai padarė lygiai tą patį žingsnį.
kad nevaidintų, kaip Lietuvoje atseit visuomeninė televizija, o iš tikrųjų transliuoja vieną nuomonę metų metai, suprantam. Tai tada ir nesimaivykim. Kas šiandieną valdžioj, tas tegu skiria televizijos vadovą ir žinosim, kieno nuomonė jis transliuoja. Dabar dėl pačios demokratijos. Kodėl nereaguoja Briuselis į demokratijos stogą čia kažkur, ar ne, nuplaukė to. Kas yra šiandien Europos Sąjunga? Europarlamentarai įstatymų iniciatyvos teisės neturi. Taip? Taip. Neturi. Kas vadovauja apskritai Europos Sąjungai? Komisarai. Kas komisarus renka? Niekas. Ar mes juos galim atšaukti? Negalim. Nu tai ko jūs iš jų norite? Ir dabar žiūrėkit, kas iš to seka. Ir va čia tas, kodėl tie anglai protestuoja ir kodėl jie vis tik į klausimą, ar ne per didelė kaina, sako per didelė. Žiūrėkit, tie komisarai, kažkoks bulgaras, rumūnas, Vytenis Andriukaitis iš Lietuvos. Tai jie vadovauja Merkelį ir Kameronui? Dar keletą. Palaukit, palaukit. O kas įstatymus leidžia? Tai leidžia būtent Europos komisarė. Ne. Nu kaip tai ne, jų parlamentas tik arba patvirtina, arba ne. Aš to paaiškinsiu. Nereikia aiškinti, tai čia yra neginčytiniai dalykai. Ne, ne, ne. Bet dabar... Reikia Rolandą Europarlamentą. Dabar žiūrėk, kas gaunasi. Reiškia, kažkokie tai pagal anglus, va kaip jūs tą sakė, pagal pačius anglus, trečiarūšių šalių komisarai sprendžia Anglijos imperijos likimą, ar ne? Ir va čia yra Europos Sąjungos pagrindinė priežastis. Jeigu norim, kad Europos Sąjungos projektas būtų gyvybingas ir turėtų ateitį, jis turi likviduoti tautas ir valstybės. Nes niekada anglų valstybė ir anglų tauta nesutiks atsisakyti savo imperinės praeities ir visų tokių, kaip čia jums pasakyti, egregoro tokio didžiulio. Lygiai taip pat prancūzai, lygiai taip pat vokiečiai. Ir kaip rodo praktika, net ir tos skandinavų šalis irgi turi savo istorinės ambicijas, savo tautinius kažkokius tokius, na... Nu, egregorus, aš tą žodį pavartosiu. Ir nelinkė atsisakyti. O jeigu išlieka Europos Sąjungoje tautos ir valstybės, negali būti Europos Sąjungos. O čia prie šito stalo mūsų žmonės vis nori to, ko būti iš principo negali. Suprantate, jie nori trečio kelio. Čia būtų taip pat kaip kolūkyje, kiekvienas agronomas sėtų tą, ką jam atrodo reikalinga, ar ne? O kolūkio pirmininkas, ten nežinau, ką jis tada veiktų. Tai yra logika tam tikra, ir geopolitinė logika taip pat, ir tokių darinių geopolitinė. Arba tai yra centralizuota valstybė, su vieningu biudžetu, su vieninga valiuta, su vieninga mokesčių sistema, kariuomenė, su vieninga rinkimų sistema, apie ką jau prakalbo Briuselis, ar ne, kad bus bendras Europos sąrašas rinkimų. Ir Lietuva čia balsavo už. Ir supraskit mane teisingai, tie žmonės, kurie yra šalininkai Europos Sąjungos projekto, jie teisingai elgėsi. Jeigu aš būčiau šalininkas šitos utopijos, aš lygiai taip pat elgčiausi. Nes nėra kito varianto. Jeigu mes paliksim gyvot Vokietijos valstybę, Prancūzijos valstybę, su jų teisimu, tuo labiau dabar anglai tą, ką išsiderėjo, tai jokios Europos Sąjungos nebus. Ir čia yra va tas fundamentalus prieštaravimas šito projekto. Ir anglai parodė, kad jie nežada eiti vieningos Europos kryptimai. Dar ne viskas. Toliau, Europos Sąjungos valstybė... Vaikėsis, biškai, dar paskutinį ratą turiu. Čia labai svarbus dalykai. Yra chroniškas biudžeto deficitas visų valstybių. Ir chroniškas užsienio prekybos deficitas daugelį Europos Sąjungos valstybių. Iš to seka pinigų emisija nekontroliuojama šiuo metu euros ir emituojamas yra po 6 milijardų ir skolų augimas. Europos Sąjunga yra paskendusi skolose ir šitą problemą taip pat reikės spręsti. Ir anglams jie bus žymiai lengviau spręsti turint savo valiutą. Toliau, pabėgėlių klausimas. Pabėgėliai. Praktiškai jau man asmeniškai nėra jokio abejonių, jie iš esmės pakeis Europos veidą ir pakeis daugą Europoje. Jau yra regionų Europos Sąjungoje, kur naujagimiai sudaro daugumą, ateivių naujagimiai. Tai po 14 metų jie tampa rinkėjais. Ir tie rinkėjai nubalsuos
savo naudai, o ne senų Europos gyventojų naudai. Ir kaip kuriuose regionuose, pavyzdžiui, Briuselis. Viskas, ten jau yra šaukštai po pietų. Ir anglai ir čia pasilieka savo laisvas rankas. Ir dabar einu prie pačio svarbiausio, pastarųjų jau mėnesių dalykų. Ta transatlantinė sutartis. Kur ten yra visa esmė šito reikalo? Pirmiausia, Jungtinių valstybių korporacijos yra žymiai galingesnės, ten yra žymiai menkesni standartai, ten yra GMO, socialinės išmokos žymiai mažesnės ir jie bus žymiai labiau konkurencingi va šitoj naujoj laisvoj erdvėj prekybinį. Ir Europos Sąjunga atsidurs tokioj pačioj padėty, kaip atsidūrė rytų Europos šalis, kada įstojo į Europos Sąjungą. Ir vakarų Europo, jos paprasčiausiai išsirbė viską iš jų. Tai visa Europos Sąjunga atsidarė va tokioj padėty, bet dar yra vienas dalykas. Pagal šitą sutartį, tos transnacionalinės kompanijos teisi su atskiromis valstybės virš nacionaliniuose teismuose. Ir, pavyzdžiui, Lietuva asmeniškai jau savo teismuose negalės užkirsti kelią niekam. Niekam. Ir čia anglai pasilieka laisvas rankas. Dar pridėsiu. Dar yra kita sutartis, apie kurią iš vis dar nekalbant. Tai yra paslaugų pirkimo sutartis, pagal kurią valstybės turės atiduoti privačias rankas sveikatos paslaugas, švietimo paslaugos ir taip toliau. Kitaip sakant, valstybių suverenitetas ir pats valstybingumas pakimba ore. Ir anglai su savo valstybingumo istorija be abejo neišį tokia. Gerai, taip pats paskutinis, kaip palygis Lietuvą, kadangi jau Valentinai... Pirmiausia... Vat Lietuvą, kaip jis įvaizduoja, kaip organizuoja? Negaliu porą replikų nereplikuoti, Rolandai. Pirmiausia, palaukime anglų apsisprendimo. Aš jau neturiu skirtumą. Nepaisant jūsų emocingo nepritarimo, palaukime. Nespręskime už juos, jeigu jie patys nusisprendžia. Aš manau, kad jie liks Europos Sąjungoje, jiems nėra reikalo, dabar išėsiu tokiom sąjungu. Bus referendumas, nesinervokime. Antras dalykas tikrai netiesa, kad komisarai valdo arba direktyvas rengia ir panašiai. Rengia projektus, priėmimas yra trialogija, tai kur pagrindinis balsas yra tarybos ir atitinkama sistema vetavimo, ten, jeigu susirenka ir valstybė tam tikras skaičius. Ir iš tikrųjų, reiškia, šiandien nei komisaras Andriukaitis, nei komisija neprimetinėja, jeigu nėra susitarimo tarp trijų institucijų, aišku, parlamento mažesnis vaidmuo yra, bet tarybos vaidmuo tai yra pakankamai didelis, ir, o taryba tai yra visų valstybių atstovai, visais lygmenim, nuo vadovų iki taip toliau ir panašiai. Bet aš sutinku su to, ką sako kolegos, kad Europos Sąjungoje iš tikrųjų nusismulkina, iš tikrųjų lenda kartais, kur nereikia. Iš tikrųjų daro žingsnius klaidingus, kad ir tie patys nesugebėjimas reaguoti į pabėgėlių krizę. O aš čia prieš ateidamas tik buvau su Turkijos ambasadorė susitikus ir mes kalbėjom šitom temom. Iš tiesų taip. Ir tą reikia turėti savo poziciją, ginti ir tvarkyti sąjungą. Bet jūs man pasakykit alternatyvą. Lietuva išeina, jeigu Didžioji Britanija gali savo tą leisti, Vokietija, Prancūzija gali, Lietuva, mes su nepilnais 3 milijonais. Valentino, kur mes buvome iki ketvirtų metų? Palaukit. Jeigu galima, aš pabaigsiu. Aš jūsų gi nepertraukinėjau. Išeidami į tą, sakykime, erdvę, kai mes esam ant ribos geopolitinės tarp rytų, vakarų ir panašiai, tai jūs iš esmės sugriausit ir sužlugdysit Lietuvos valstybę ir jos ateitį. Vot kaip aš vertinu jūsų poziciją. Ir niekaip kitaip. Kategoriškai. Bet teisėjai, žodžio teisė. Tai mes kalbam o kas toliau? O kas vietoj to? Išskyrus jūsų, reiškia, ar jų nebėra ką? Ne. Tai jūs pasakykit, kad netikit Lietuvos valstybę. Aš tikiu. Rolandas ne. Aš truputį. Gerai, Valentinai, viskas su juo. Ramina Marklius, sakom. Turim būti atsigavę truputį. Ir tai, pirmiausia, aš norėčiau pasakyti, kad aš nepalaikau Rolando optimizmo, kad referendumas jo pralaimėtas yra
Aš neturiu, kad dabar yra fikti-fikti. Ir noriu truputį papasakot, žinot, teko dirbti Londone ir aš buvau tuo pačiu metu ambasadorius Airijoje. Ir 2001 metais Airijoje buvo referendumas dėl Nicos sutarties. Nicos sutartis tai stojimo ES išplėtimo sutartis. Lietuva, Latvija, Lenkija, didysis išplėtimas. Visos šalys ratifikavo, o Airiai tame referendume pasakė ne. Ir pagal visas tas taisyklės Europos Sąjungos, mes nebūtumėm įstoję į Europos Sąjungą. Ir tai buvo didžiulis netikėtumas. Ir aš siunčiau į Vilnių ten prognozes, kad Airiai pasisakys 100% už. Kodėl? Kadangi ten buvo visos partijos, profsąjungos, bažnyčia, verslininkai, kas tik nori, kad mes palaikysim tą sutartį. Ir staiga atsirado kažkokia viena nedidelė partija, ir tai buvo didžiausias netikėtumas. Žodžiu, nors ten buvo ne apie išstojimą kalbą, bet reikėjo rengti naują referendumą, kur jau tikrai jau buvo daug ir pastangų mesta ir taip toliau. Ir per antrą referendumą buvo nedidelė dauguma pasakyta tai. Lygiai tas pats buvo su Lisabonos sutartimi po kelių metų. Vėl Airiai pasakė ne ir vėl teko rengti antrą referendumą. Taip kad iš tikrųjų ten gali būti labai netikėti rezultatai ir aš visiškai nenustebčiau, jeigu Anglai pasakytų ne. O aš, aišku, nenorėčiau ir tas, kad populiariojo Londono mero Boriso Johnsono dalyvavimas tokioje ne kampanijoje, žinoma, irgi prideda šansų. Na, kas būtų toliau ir Lietuvai, ir Europai? Kaip aš minėjau, tokiu geriausiu atveju, jeigu išstoja Anglija, tai reiškia, nelieka to didžiausio trūkdžio, kuris priešinosi, kad Europa daugiau kalbėtų vienu balsu. Jokių būdų nieks nekalba apie nacionalinių valstybių ten likvidavimą, ten teisų susiaurinimą. Ne. Bet tiesiog ten, kur visiems naudinga, daugiau jungti pastangas ir daugiau daryti taip, kad būtų geriau žmonėms gyvenantiems tose valstybėse. Na ir manau, kad labai galimas dalykas, kad gali atsirasti, dabar mes turim dviejų greičių Europą. Yra eurozona ir yra nepriklausančios eurozonai šalis. Gali atsirasti kelių greičių Europą ir trijų ir keturių greičių Europą, tai čia jau būtų tas blogasis scenarius, kad jeigu po Europos Sąjungos, taip sakant, netekimo Jungtinės karalystės, jeigu Didžioji Britanija išstotų, sakau, gali prasidėti tokie išcentriniai procesai, kurie tikrai gali būti Lietuvai labai nenaudingi ir pavojingi. Aš iš dalies sutinku su Valentino, kuris jau mus paliko nuomonę, kad be abejo, būnant ES pakrašty, mes turim daugiau grėsmių. Bet nepamirškim, kad ES palyginus su mūsų užsienio politika, ji yra žymiai pragmatiškesnė Rusijos atžvilgiu. Kaip tik ES ir dėl to Rusijos-Gruzijos karo sureguliavo ES. Ir dabar Merkel su Olandu kaip tik tai pasiekė tą kompromisą, kuris sunkiai vykdomas, bet jis yra sustabdę tą karą. Lietuvai labai skeptiškai žiūrinti tuos dalykus. Taip kad manau, kad tas ES egzistavimas yra ir stiprėjimas, yra teigiamas dalykas. Ir dar kartą pasakyčiau kolegai Rolandui, kuris sako, kad ten Junkeris, arba ten Tuskas, arba Andriukaitis vadovauja Europos Sąjungai. Nu tikrai ne. Europos Sąjungoje didžiausią svorį turi Angela Merkel, Fransua Olandas, Davidas Cameronas, italų premjeras Rensis ir taip toliau, o toli gražu ne komisarai. Aš kaip, bet čia vis tiek, man kas liečia vadybą, šiuo atveju, kas paklauso, kas vadovauja dabar Europos Sąjungai, nu sakyčiau,
Donaldas Tuskas, lyg tai turėtų, bet... Jis pirmininkauja. Bet lyg tai ir jis turėtų būti vyriausias, o pirminė, bet gerai. Bet, jeigu tai būtų federacija, tai taip, bet Europos Sąjunga ne federacija ir ne artimiausių laikų nebus federacija. Gerai, bet Povilai, jūsų sutisant, surišant su Lietuva. Aš manau, kad Lietuvos čia labai įdomus posūkis. Iš tikrųjų, jeigu būtų federacija, tai Tuskas, Junkeris yra vadai. Bet nėra. Tai yra valstybių sąjunga. Reikia unisono. Taip? Tada natūralu, kad jie nevadovauja, neturėtų vadovauti. Bet gaila, kartais šitos institucijos, kaip mes čia beveik visi matyti sutarėm, lenda ten, kur tikrai nacionalinės valstybės susitvarkytų. Ir tai sukelia labai neigiamų emocijų norėjose ir taip toliau. Dabar, kaip sakiau, skubo mes su ta federacija. Reikia labai pergalvoti, jeigu Britai išeis, tai jie gali išeiti visiškai arba likti Norvegijos, reiškia, statusu, būti visos prekybos zonoje. Ir manau, kad Lietuvai gali būti kelios pasekmės. Tai pirmiausiai, reiškia, gali tai būti šokas pasaulyje ekonomikai. Nu, Britai nėra milžinai, bet dabar susirinko G20 Šanchajuje ir sako, jeigu Britai išeis, bus šokas. Didelis ar mažas čia nepamatuosi. Na, jeigu šokas pasaulyje, tai mes gerai žinom, kad šokas ir nacionalinėse valstybėse. Bet iš kitos pusės, tai yra iš tikrųjų galimybė kartu su kitom ES šalim, ir man atrodo, mes turim labai daug bendrų interesų su kitom vidurio Europos šalimis. Ja. Nepaisant, kokie ten yra politiniai režimai, sakysim, kad ir su Čekija, kur yra tokia neutralesnė, nors Čekijos prezidentas jau leidžia tokių netradicinių pasisakymų. Va, tai galima būtų iš tikrųjų kalbėti, apjungti balsus ir kalbėti, kaip reikia pavalyti. Atsisakant tos federacijos, nevaidinti federacijų. Nebus tada tos Europos. Tada vėl aš atsiprašau. Aš užduodu klausimą, reiškia. Pat yra ponia Mogherini. Daugelis apie ją labai pagarbiai atsiliepia. Bet nevykdome Europos Sąjungos užsienio politikos, kai ištinka bėda, dvi didžiosios šalys, jų vadovai, Merkel ir Rolandas, važiuoja į Maskvą, arba Merkel važiuoja į Turkiją. Tai klausimas yra toks, nes ar ilgai dar Europos Sąjunga vaidins federaciją? Turi būti aiškiai pasakyta, kad tai nėra federacija, kad tautos valstybės turi teisę spręsti. Yra bendrų, yra tarp vyriausybinė organizacija, virš nacionalinė. Reiškia, kad yra dalykų, dėl kurių mes turim tartis. Žinot, vis tiek regionų formavimasis yra pakankamai objektyvus procesas. Aš suprantu, kad didžiosios šalis gali neįeiti į nieką, bet mažesniam visgi kartais reikia, sakysim, sprendžiant prekybos ar kitus klausimus, visgi bendros politikos ir man atrodo tenai daugiau mažiau neblogai, bet aš su iš tikrųjų pavojų matau toj transatlantiniai prekybos ir investicijų sutartį, aš bijau, kad ten kažkas gali būti. Gal neblogiau, bet tai yra tokie pavojai, kurie yra tokiam kapiliariniam liktai lygi, nelabai matosi technika. Aš matau, kaip vyksta federalizacija iš apačios. Tarp kitko, net europarlamentarams nerodo tos sutarties. Jo, paslaptis reiškia tik WikiLeaks, kad kažkur išlysino. Kad grėsmės egzistuoja, niekas nesiginčina. Tai aš manau, kad atsiveria galimybės perfrastyti, pergalvoti, tartis su panašaus dydžio, panašaus likimo šalimis dėl bendrų veiksmų ir aš sutinku, kad sakysim, gal kartais
mūsų šalis, užsienio politiko elgesi ne visai adekvačiai, čia švelniai įsireiškiu. Bet sudaromas įspūdis, kad kažkas iš išorės to nori. Nu, sakysim, tokios aštrios retorikos. Nėra aštresnės retorikos, man atrodo, Europos Sąjungoje, kaip iš Lietuvos. Kas mano manimu, kažkur Europos Sąjungoje, galbūt kuluaruose, gal kavą, geriant kavą, turi būti pasakyta. Nu, neprovokuokim konflikto. Situacija ir taip yra pakankamai tempta. O mūsų kai kurie politiniai lyderiai atrodo, kad nori to konflikto. O gal jų paprašė? A gal jų paprašė. Taip galvoja ne vienas Rolandas Paulauskas. Tai gerai, bet ką Rolandas Paulauskas galvoja apie Lietuvą, tai jau pas pasako. Šiandien kolegos sėdintys prie šito stalo į klausimą, ar yra per didelį kainą už buvimą Europos Sąjungoje, atsako, nėra per didelį kainą. Aš nieko nesakiau. Aš turiu vieni pirmiausia Valentiną ir Justą. Ir dabar aš norėčiau savo versiją išsakyti, kodėl taip yra. Todėl, kad yra žmogaus psichologijoje tam tikrai, na, kaip čia pasakyti, prigimtiniai dalykai. Žmogus nori vienas dalykas pozityvo. Jis yra nepatenkintas tuo pasauliu, kuriame gyvena. Visi yra nepatenkinti ta valstybė, ta valdžia, ta tvarka. Va gyvenom Tarybų Sąjungoje, jūs to vadovaujami. Buvom nepatenkinti. Ir mano. Ir jūs, nu, vis tiek jūs tas labiau dabar. O, bet nedaugiausiai. Ir buvom žiauriai nepatenkinti. Ir ne mums, ir pavyzdžiui, man, kuris augo ant bitlų muzikos. Nu, man atrodė... O man, mes neklausom bitlų muzikos. Tai apie ką, aš prie šito ir vedu. Na, ir visa Tarybų Sąjungos populiacija susikūrė savo vakarų mitą, pradedant nuo aukščiausių partijos vadovų, ir jie visi norėjo gyventi kaip vakaruose. Ir Tarybų Sąjunga sugriuvo ne dėl ekonominių priežasčių, o dėl šito mito, kuris užvaldė visą Tarybų Sąjungą. Pradedant nuo Gorbačiovo žmonos, einant iki mūsų vadovų ir baigiant va tokiais visiškai eiliniais roko muzikantais, kurie mes irgi kopijavom vakarus. Ir visur kopijavom vakarus. Žalio supratimo... Kaip jūs klydot? Pavlok, žalio supratimo neturėsime. Kas yra tie vakarai? Jo, tai kaip tu suklydai, bet man tai... Restu jau ką jau čia. O ką, aš mačiau tą, ką aš matau. Muzika gražesnė, saldainių popieriukai spalvotesni, kramtumo guma yra, džinsai gražesni. Ko daugiau reikia bakūrai? O čia ką man siūlė jūsų vadovavimo valdžia? Džinsus tokių šlykščios spalvos atsiuvo bulgarai atvežtos, pradėjau. Kaune mokėdavo siūti. Bet pažiūrėkit, ir susiformavo, ką aš noriu pasakyti, susiformavo mitas vakarų. Visoji rytų Europoje susiformavo vakarų mitas. Ir kai žmogus tuo mitu suserga, tai tampa jo tam tikrų instinktų jau, socialinių instinktų, jeigu nori. Ir tų socialinių instinktų jau po to neišmuši niekaip, nes tai yra jausmų sfera. Tai yra kaip meilė. Ir kol jausmas nepraeina, tol Valentinas... Tai jūs apie meilę Europoje. Taip. Tol Valentinas visada teisins bet ką ir nematys vakaruose nieko. Va, Gediminas bandė priminti, kad vakarai tai yra koloninė praeitis, kad jų gerbuvis didžia dalim pastatytas grobiant visą pasaulį, kad jie šiandieną gyveno skolon, kad jie keičia pagrindinės vertybės žmonijos, ar ne, kurios mums visiškai nepriimtinos, bet mes viso šito nematom. Rolandai, gal tada vakarai buvo iš tikrųjų geresni negu dabar? Tarp kitko, tada iš tikrųjų buvo geresni. Šiandieną vakaruose visai ne tie žmonės, kurie sukūrė tos vakarus, sukūrė visai kito tipo žmogus vakaruose, negu šiandien yra. Šiandien jis yra išlepęs, paskendęs hedonizme ir tie migrantai, kurie šiandien ateina migrantai, sudoros šitą vakarų žmogų kaip šiltą Vilną. Bet aš dar prie šito mito noriu grįžti. At labai dabar šiomis dienomis vystosi Lenkijoje. Gerai iliustruojantis mano va šitą teiginį. Lenkijoje yra dvi fundamentalios figūros, tai yra Lechas Valensa ir popiežius, Jonas Paulius, ar ne? Ir šiandieną Lenkijoje pateikta medžiaga, nu aš ją žinau senai, bet jau yra pateikta, taip sakant, nu visiškai jau, net jau pasirašytas tiesiogiai tas... Bolekas. Tai, Bolekas. Bet popiežiaus jau... Palaukit, aš privesiu.
aštuntais metais du vyrukai, mokslininkai parašė visą knygą apie tą boligą. Bet lenkai to tada nenorėjo matyti. Nu dabar jau pateikė iš viso jau viską. Bet žiūrėkit, kas vyksta Lenkijoje. Aš lenkiškai laisvai suprantu, skaitau dabar jų spaudą. Lenkai nepriima šitos informacijos. Nes jie turi susikūrę socialinį vizą, susikūrę savo viziją, kokie jie buvo didus, kaip Valensa griovė komunistinę tvarką, o dabar aiškėjo, palaukite, kad jis buvo komunistų vadovaujamas. Ir Lenkai sėdė televizijos laidos ir sako, tai kaip išeina čia? Komunistai kartu su Valensa savo KGB-istų griovė patį save. Ir Lenkai nežino, kaip čia dabar vertinti tą dalyką, bet... Gal apie Lietuvą ką nors? Justai. O jūs atsimenat, ką aš pasakiau sąjūdžio suvažiavimą, jūs sėdėjo tada suvažiavimą tribūną. Taigi aš tą ir pasakiau. Kad visa tai, kas čia vyksta šitam suvažiavimą, tai yra tik dėl to, kad mes neišeinam už tam tikrų ribų. Ir dėl to mums yra leidžiama, nes yra planas. Bet čia dabar ne apie tai, aš tik noriu pasakyti, kaip Lenkai nepriima realybę, suprantate? Bet Lietuvai irgi analogiškai situacijai. Tai aš prie to ir vedu ir dėl to Lietuviai įsimylėję tą vakarų viziją, kurios iš tikrųjų nėra tų vakarų tokių, kokius mes susikūrėm. Jie iš paskutiniųjų laikysis įsikybę to savo pasakos ir tiesą sakant, man jau atsibodo apie tai kalbėti, nes jie pyksta ant manęs. Kada tu greuni žmogaus iliuziją... Blogiausia, kai nekreipi dėmesio, žinokit. Tai tada žmogus pyksta ant tų, kurie greuna jo iliuziją. Ir tiesą sakant, man atsibodo su jais ginčytis. Nes tai yra nepramušama, aš puikiai suprantu. Jausmas turi praeiti. Tada žmogus, kaip išmiego pabudęs, taigi iškart pamatys. Ir kolonijinę praeitį, ir gyvenimą iš skolintų pinigų, ir visą tą vertybinę krizę iškart pamatys, bet kol myli Valentinas ir iš dalies Justas, tol jie niekada šito nematys. O Europos Sąjunga, jinai bet kuriuo atveju keisys jau vien dėl migrantų, jinai gali subirėti apskritai, o Lietuva net nesvarsto galimybės, kaipgi mes gyvensim, jai subirėjus. Ir aš pritariu Justai, Europos Sąjungos dabar griūtis. Nieko gero net neš Lietuvai tam tikrų laikotarpių, kol vėl susiklostys nauja tvarka. Nes kiekvienos sistemos griūtis atneša eiliniam žmogui bėdų. Daug. Taip, nes viena sistema tarybinė sugriuvo. Žmonės... Pamenat, kiek bėdų turėjo? Taip, ir žmonės dabar vienaip ar kitaip įsipaišė į tą naują tvarką. Kas Norvegijoje vaikus nusiuntė, kas pašalpėlių gauna, kas grantų gauna iš Europos Sąjungos ir rašo straipsnius už grantus, bet vienai par kitai prisitaikė. Ir žmonės bijo tos griūties, aš žmogiškai jo suprantu. Bet kalbant apie valstybę, apie valstybingumą, apie tautos ateitį, mes turim bet kuriuo atveju prognozuoti ir baigti vat, liūdną Europos Sąjungos ir gyvenimą be Europos Sąjungos. Mes turim svarstyti bent tai. O mes, priešingai negu anglai, mums nėra per didelis kainos. Gerai, laikas jau baigėsi. Tai dėkui už išsakytas mintis. Ačiū, kad nesusimušėt. Visiems bus apalų žmonės. Prieš 25 metus čia būtų lygiai valanda. Išmokom daug ko.